Sveiki ir vėl mūsų redaktoriaus virtuvėje, kur mes kartu su Norfa, kaip visada, aš naujienų agentūros vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris ir mūsų šefas Deividas Praspaliauskas. Sveiki. O šiandieną mūsų svečias ir pašnekovas bus Seimo narys, buvęs konservatorius, buvęs Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas ir dabar vienas iš kandidatų į Vilniaus merus, Mykolas Majauskas. Kuo jį palepinsime mes šiandien? Na, mes šiandien turėsim vieną iš labai įdomių produktų, tai mūsų kartu su Norfa kurta anties kulšelė, žemoje temperatūroje ruošta ir darysim salotas. Anties, kurią kiekvienas kandidatas į Vilniaus merus gali pasigauti Vilnelėje. Laukiam svečio. Sveiki, Mykolai. Labą dieną. Būkit pasveikinti mūsų virtuvį. Manu. Mūsų pagrindinis virtuvės asmuo. Labą Tai dar kartą sveiki mūsų žiūrovai. Ir šioje laidoje, kaip ir minėjau, ir patys matote, šnekamės su Mykolu Majausku. O pradžiai, tradiciškai, kaip visada, kulinarinė minutėlė. Pirmiausia, perskaitome, supažindiname žiūrovus su svečio atsakymais į mūsų trumpą klausimyną dėl gastronominių kulinarinių pomėgių, prioritetų, simpatijų ir antipatijų, dėl, kaip čia pasakyti, kulinarinės politikos. Trys mėgstamiausi produktai – sūris, tunas, mėsa. Valgymas maisto ruoša gyvenime užima svarbią vietą, svarbi šeimos gyvenimo dalis, reguliariai ruošiu maistą namuose. Ar linkęs į eksperimentus, gaminant ir valgant, vasarą dažniausiai barbekiu patiekalai ir tuno salotos, žiemą paprastai troškiniai. Ar esate dažnas restoranų kavinių svečias, paprastai kartą per mėnesį. O čia toks specialus grafikas būtinai kartą per mėnesį? Ne, tiesiog pakankamai brangus užsiėmimas, einant su šeima, tai galim sau leisti kartą, maksimum du kartus per mėnesį. Tas teisybė. Deividai, tai jūs ką išskaitėt? Jūs išskaitėt antį? Aš išskaičiau antį, nes reikėjo rezumuoti. Salotos visai patinka, truškiniai labai patinka, mes turim žiemą, tai aš norėčiau žiemiškas salotas padaryti. Tai čia truškinta anties kulšelė, turim morkas, turim cukiniją, pankolį ir padarysim labai smagias salotas. Kur, kas yra labai smagus, tai dažnai mėgstu paminėti, kad vienas iš pagrindinių produktų, ką mes čia turėsim, tai žmonėms, kurie neturi laiko gaminti produktą sukurtas taip, tai čia vienas iš mūsų kartu su Norfa bendrų kūrinių anties kulšelė, kuri paruošta restoraniniu metodu, bet taip ir parduodama, kad tu nusiperki, pašauni orkaitę ir 15 minučių galima vakarieniauti. Ačiū. Kaip yra dabar čia su tais, reiškia, santykiais toliau vis viniojasi tą liniją su jūsų buvusiais bendrapartiečiais? Taip, paskutinis epizodas, šviežiausias epizodas iki to laiko, kai mes čia dabar filmuojame mūsų laidą, tai tas jūsų rinkimų kampanijos finansavimo momentas. Žiūrovom tiesiog primenu, kad vienas iš kandidatų į Vilniaus merus iškėlė šitą klausimą, bet jį pasigavo tą klausimą entuziastingai buvę Majausko bendrapartiečiai, konservatoriai, kad rinkimų kampanija jūsų parėmė kaip fiziniai asmenys, maitinimo ir restoranų, taip, verslo atstovai. Ne, žmonės, kurie dirba maitinimo sektoriui. Žmonės, kurie dirba, žmonės, kurie dirba maitinimo sektoriui ir, ir konkurentai, ir buvo jūsų bendrapartiečiai, čia išvilgė galimos korupcijos ar, reiškia, interesų konflikto elementų dėl to, kad pagrindinė jūsų ta sankirta ir tas visas konfliktas, kaip čia pasakyta, kulminacija su partija ir su vyriausybės vadovybė, partijos vadovybė buvo tas balsavimas, kurį jūs ir opozicijos daugumą laimėjot dėl PVM lengvatos, reiškia, tam maitinimo restoranų paslaugų sektorium. Tai kas čia yra jūs? Tai pradžiai galbūt atkreipsiu, tiesiog vyksta rinkiminė kampanija ir aš tikrai nepykstu ant būsių bendražygių, jog jie bando į visais įmanomais būdais laimėti rinkimus ir galbūt sumenkinti oponentus, šiuo atveju įtraukdami ir specialiasias tarnybas, bet tikrai labai ramiai žiūriu visą šitą procesą, gal kiek desperatiškai atrodo,
kolegų veiksmai, bet atkreipsiu dėmesį, kad kaip nepriklausomas, nepartinis kandidatas aš negaunu finansavimo iš biudžeto, kaip gauna partijos, todėl aš turiu susirinkti fizinių asmenų aukas. Ir maitinimo sektoriaus atstovai sudaro maždaug apie trečdalį. Kita dalis yra teisininkai, investuotojai, pensininkai, valstybės tarnautojai, konsultantai, visų gyvenimo sričių žmonės, kurie remia mano kampaniją. Ir kaip nepartinis nepriklausomas, šiandien turiu surinkęs apie 50 tūkstančių eurų šią sumą, tikiuosi dar ženkliai padidinti iki rinkimų ir labai kviečiu visus aukoti. Taip, bet su tais vat, žmonės su ta parama iš to sektoriaus, kaip čia buvo, jūs kalbėtės, tai žmonės kažkaip kalbėjo su jumis, kad jie galbūt jūs parems, ar kaip, ar jūs tiesiog atsivertėt sąskaitą, pamatėt, o, čia tokia maloni naujiena, reiškia, sutapimas. Aš kviečiau žmonės remti. Tą dariau viešai, per Facebooką, per televizorių. Tik anonsavęs rinkimų kampaniją, kviečiau visus norinčius prisidėti ir labai džiaugiuosi, jog žmonės prisideda. Man tai yra pakankamai svarbu. Tai kodėl tai žmonės jūs paremė? Aš manau, nes jie nori matyti nepriklausomą, gebantį savarankiškai priimti sprendimų žmogų. Bet viena iš priežasčių pagrindinių ir buvo matyti jūsų, nu, kad jiem patiko tai, ką jūs darėte, nu, tas visas balsavimas dėl PVM lengvato, jūsų laikysena, pozicija. Tai mano laikysena buvo pakankamai nuosekliai, aš sakiau, kad nereikia didinti mokesčių. Nu, tai. Ir mokesčių didinimas, jisai tik tai mažina pajamų surinkimą, ypatingai, jeigu tai vyksta didinant smulkiam verslui ir ekonominių sunkmečių laikotarpiu. Skirtingai nei stambaus verslo atžvilgių, dirbdamas biudžeto ir finansų komiteto pirmininku, inicijavau bankų papildomą apmokestinimą, kazino, loterijų, lošimų namų, olimpinio komiteto sutvarkymą. Tai stambius galima šiek tiek spausti ir galima surinkti šių papildomai, bet smulkų verslą, ypatingai sunkmečių, turi jam tiesiog leistą gyvuoti ir stengtis netrukdyti, bent mažų mažiausiai. Ir šitoje situacijoje mokesčių didinimas jiems būtų reiškęs, jau būtų prarastos darbo vietos ir dalis išeitų į šešėlį. Tai aš manau, kad šitas sprendimas, kurį patvirtino Seimas, jisai išsaugojo darbo vietas, užtikrino, kad verslas dirbtų skaidriai ir žmonės, kurie dirba tame sektoriuje, mato sprendimo rezultatą. Tai jūsų rinkimų kampaniją parėmė tiesiog dėl to, norite pasakyti, kad jiems, galbūt patinka jūsų kaip politiko šitie veiksmai, elgsena, politika jūsų ir tiesiog remia kaip patinkantį žmogų. Aš net nebijoju, jog nes jūsų mato principingus sprendimus. Dabar mano... Jūsų bendrapartiečiai, taip sakant, bando pasakyti, kad čia yra atsidėkojimas, finansinis atsidėkojimas, suprask, čia kažkokia korupcija dalykai. Mano kolegos pakankamai kritiškai žiūrėjo mano kandidatavimą, pradžiai sakydami, kad štai žiūrėk, jisai neturi pinigų, tada štai žiūrėk, jisai neturi komandos, tada sako, jis neturi programos, bet pasirodo, mes surinkome reikšmingą sumą pinigų, yra labai didelė savanorių komanda ir jau pristatinėjame programą vilniečiams. Tai pakankamai nuosekliai dirbame ir man atrodo, kad šita situacija tiesiog šiek tiek nervuoja mano buvusius kolegas ir todėl imasi tam tikrų desperatiškų veiksmų. Ar nėra čia taip, kad tokie dalykai jum, grinai makieveliškai, išnekant pragmatinę prasme, tik į naudą? Ta prasme, kad konservatoriam, jūsų buvusiam partiečiam būtų, čia suteikime jam gal nemokamą rinkimų kampanijos patarimą, jam kaip tik būtų naudingiau, geriau vaizduoti, kad jūsų nėra, kad toks faktorius kaip Majauskas apskritai, kas čia tokio nėra faktorius, ir stengtis, kad tiesiog nepalaikyti ypač savo jėgomis, taip sakant, jūsų temos, bet kokių pavidalų viešojoje erdvėje, o tai jie darydami tik tai jum pasitarnauja, nėra taip? Tai jeigu žiūrėtumėt šitą tokį aštresnę diskusiją, kuri vyko pastarąjį pusmetį, tai matytumėt, kad aš laikiausi nuosekliai mano kolegų atžvilgių, jų nekritikavau, atvirkščiai priimdavau jų kritiką ir stengdavausi tikrai nesakyti nei vieno blogo žodžio apie kolegas. Ir mano akimis tikrai nereikia nei skandalų, nei konfliktų, reikia sutarimo ir reikia sprendimų. Ir Seimas priėmė kitokį sprendimą, nei kurį siūlė vyriausybė, bet buvo toks priimtas sprendimas. Ir po rinkimo aš lygiai taip pat labai, ne po rinkimų, po priimto sprendimo, taip pat labai nuosekliai laikiausi ir prašiau manęs neišmesti iš partijos, prašiau palikti biudžeto ir finansų komitete, bet mano buvę kolegos pasirinko kitą kelią ir aš esu nuosekliai įstikinęs, kad apskritai konfliktų reikia mažiau.
Aš suprantu, kad konfliktai pritraukia dėmesį, bet žmonės yra pavargę nuo konfliktų. Ir aš, kaip aš sakau, galbūt tai jum, nu, ta, grinai tokia, kaip čia pasakyti, ciniška tokia politinė žaidybinė prasme, tai jum į naudą? Čia turėtų pasakyti politologai, politikos mokslų specialistai. Aš tiesiog stengiuosi... Na, tai... 3 milijonai Lietuvoje politologų. Aš tiesiog stengiuosi dirbti savo darbą. Mhm. Dabar tolesni... Skaniai kvepia jau. Taip, skaniai kvepia. Sunku va susikaupti, aš bandau suformuluoti, gerbiamas šefė, bandau suformuluoti sekantį klausimą, o jūs savo kvapais man trukdot. Žodžiu, bet nu, akivaizdu, kad matyt toliau visi šitie dalykai tęsis, kokį sekantį žingsnį prognozuojate iš būsimo, iš buvusių bendrapartiečių. Tai aš labai tikiuosi, kad visi kandidatai į Vilnius merus koncentruosis į programos pristatymą, į diskusijas ir debatus, ir liko visai nedaug, ir labai tikiuosi garbingos kovos ir pragmatiškų įdomių debatų. Tai toks mano yra lūkesis artimiausius kelis mėnesius, žinoma, daug laiko ir dėmesio bus skiriama susitikimams su vilniečiais, su visa komanda vaikštinėjame, po skirtingus rajonus susitinkame, bendraujame ir man atrodo, kad dabar būtų svarbu, kad kiekvienas kandidatas skirtų visą savo laiką bendravimą. Akivaizdžiai sąmoningai ir akivaizdžiai sąmoningai taikote į tą, na, reiškia, tokio kandidato visiems, ne, tokio, kaip dažnai vadinama, catch-all kandidato vaidmenį, pakilusi virš partinių rietenų, žodžiu, orientuota į suprask, taip sakant, dalykišką politiką, programas ir panašiai, čia sąmoningą jūsų poziciją, taip? Nes dėl ko aš klausiu? Be jokios abejonės, tai aš iš karto atsakysiu, dėl ko aš klausiu, nepartinis kandidatas. Kai tik tai pareiškite, kad eisite į mero rinkimus, iš karto buvo toks klausimas, kokie jūs krypti rinkimų kampanijos pasirinksit? Ar jūs stengsitės, reiškia, kaip čia pasakyti, pirmiausia, jūs pagrindinė orientacija bus atplėšti kuo daugiau konservatorių elektorato? Ir pirmiausia orientacija, taip sakant, pirminis prioritetas į tą dešinį flangą ir pirmiausia konservatorišką flangą. Ar vis dėlto stengsitės žmonėm pateikti save kaip tokį, na, kaip ir aš sakiau tokį, nepartinį, visų kandidatą ir panašiai. Tai pasirinko šitą antrą liniją. Kodėl? Tai... Per biudžeto tvirtinimą jaučiau žmonių palaikymą ir jisai formulavosi aplink tai, jog žmonės nori matyti politikus gebančius priimti sprendimus savarankiškai. Ir partiškumas, priklausimas partijai tave labai aiškiai rėmina. Mhm. Bet tame yra ir vertės, nes vis tiek žmogus yra silpnas, bendruomenė yra svarbi, kad ir konservatoriai Vilniuje sostinė, dabar, konservatoriai tai rimtas faktas. Iš kitos pusės aš manau, kad žmonės nori matyti žmogų, kuris geba moderuoti skirtingų bendruomenių interesus, skirtingų partijų interesus. Ir dirbdamas biudžeto ir finansų komitete neturėjau daugumos. Visus du metus, nepaisant to, absoliuti dauguma sprendimų buvo priimta bendru sutarimu ir tai reikalavo pastangų dirbti su skirtingų frakcijų atstovais. Ir mes sugebėdom susitarti ir mano supratimu, to susitarimo reikia ir Vilniuje, tarp skirtingų bendruomenių, skirtingų frakcijų, skirtingų politinių partijų. Ir būtent, kai buvau išmestas iš partijos, supratau, kad na, vienintelis kelias dabar pateisinti žmonių lūkesčius, kurie nori savarankiško, nepriklausomo žmogaus gebančio savarankiškai priimti sprendimus. Yra o kaip su konservatorių elektoratu? Koks tai resursas? Jisai didelis Vilniuje yra, turėtų būti didelis. Konservatoriai per savivaldos rinkimus surenka maždaug apie 20 tūkstančių balsų, kas nėra daug. Tuo tarpu per Seimo rinkimus tie skaičiai yra reikšmingai didesni. Tai matom, Vilniuje, Vilniuje. Tai matom, kad tas varijuoja nuo vienų prie kitų rinkimų. Ir panašu, kad vis tiek, norint išeiti į antrą turą, reikia reikšmingai didesnio balsų skaičiaus, bent dvigubo. Apie mero rinkimus kalbant. Apie mero rinkimus kalbant. Ir
rinkimų apklausos, kurias kelias esu užsakęs, jos rodo, kad esu antro turo kandidatas ir vienintelis galintis laimėti prieš Artūrą Zuoką, kuris nebejotinai yra labai stiprus kandidatas. O Benkunskas susirenka vis dėlto, jūsų nuomonė, ir susirinks konservatorių elektorato kritinę daugumą balsų, nes tai yra nu, lojalus elektoratas, ar ne partijos? Na, man sunku pasakyti, čia vėlgi politologai turėtų vertinti, sociologai turėtų matyti, nu, bet ką jūsų pasakyti. Jūs, bet mano, jūsų patirtį, jo, tai mano, ne pirmą kartą dalyvaujate rinkimuose. Mano matymas yra labai paprastas. Zuokas pagal visas apklausas yra labai labai stiprus konkurentas, stiprus kandidatas ir jį įveikti gali tik tai nepartinis žmogus. Mhm. Savarankiškas žmogus gebantis pritraukti balsų iš visų kitų bendruomenių. Ir šitoje situacijoje visos apklausos rodo, kad mano kolega Valdas Benkunskas antrame turi aiškiai pralaimė prieš Artūrą Zuoką, tuo tarpu aš turiu aiškias galimybės įveikti Artūrą Zuoką. Tai šitoje situacijoje man atrodo, kad būtent nepartinis žmogus yra tai, kas gali būti prieš pastatytą Zuoko valdymui. Dabar kalbant apie tą nepartiškumą, tikriausiai jums nepaslaptis, kad pavyzdžiui ir visi opozicijos, dabartinės Seimo opozicijos pagrindinių partijų kandidatai, nu, nežinau ar visi, bet kiek man tenka pasišnekėti formaliai ir neformaliai, jie visi stengiasi vystyti tai, kad nėra jokio atskiro, reiškia, savarankiško Mykolo Majausko, kad čia yra konservatorių projektas. Kad konservatoriai ir sutarė, žodžiu, yra Benkunskas, bet yra Majauskas ir čia visas tas konfliktas tarsi dirbtinis. Žodžiu, ir tai yra slaptas konservatorių planas, jeigu ne Benkunskas, tai, tai Majauskas, ką jūs į tai? Esu girdėjęs tokį taip, tik vieną, tai vieną pasisakymą, posakį, kur sako, jeigu tavo oponentai yra įtikėję tavo supergaliomis, tai būtų kvaila jas neigti. Tai šitoje situacijoje, na, visi, kurie galvoja, kad čia surežisuotas didelis reikalas, kad aš prieš metus ar prieš pusę metų jau galvojau eiti rinkimus, arba gal net patys konservatoriai galvojo mane pastatyti tokiu keistu būdu, tai, tai tikrai, tikrai taip nėra. Bet gal dabar kažkaip pasiderinat, bendraujat kiek nors su, su partijos vadovybe, buvusiais bendrapartiečiais? Na, partijos vadovybė tik tai bando patraukti mane iš rinkimų, kaip matėte, iš viešos erdvės, kreipdamasi tiek į VRK, tiek į tarnybas, sakydama, ne va, aš kažką darau neskaidriai, kai atvirkščiai aš viską deklaruoju ir pajamas ir visas išlaidas kaip nepriklausomas kandidatas. Tai partijos veiksmus vertinu tik tai kaip pakankamai desperatiškus, nukreiptus mano atžvilgiu. Taip galbūt kažkas gali vertinti tai kaip kuriamą viešą dėmesį, bet vis tiek, mano supratimu, geriau būtų gyventi be konfliktų. Bet kaip bus Vilniuje? Žiūrėkit, tarkim, sakysim, jūs išrenkamas, ane, į merus. Tarkim, atsitinka toks dalykas. Vis tiek savivaldybės taryba bus savivaldybės taryba, taip? Nu, pakankamai yra daug pagrindo teikti, kad konservatorių Tėvynės sąjunga ten bus reikšminga jėga. Reikšminga jėga, nu, apskritai reikšmingos jėgos gali ten būti dabartinės valdančiosios partijos. Kaip nepartiniam merui su tokia savivaldybės taryba, kokia apskritai tada susiklosto politinė situacija, ar negresia eilinį kartą po savivaldos rinkimų, kaip ne kartą yra buvę Vilniuje kažkoks politinis paralyžius? Atvirkščiai, gerbiamas Vytautai, tai atkreipčiau dėmesį į pakeistą savivaldos įstatymą, kuris įsigalioja. Nu, tai va, aš jau apie šitą norėjau jūsų paklausti. Ką tai keičia? Tai padaro merą iš esmės kaip vieną atskirą vykdančiosios valdžios instituciją. Meras skiria savo administracijos direktorių be tarybos pritarimo. Tarybai nepritarus meras skiria vicemerus. Ir numato jiems veiklos sritis. Meras savo sprendimu gali vetuoti bet kurį tarybos sprendimą ir gražinti jį svarsyti iš naujo. Ir iš esmės mero galios yra labai reikšmingai išplečiamos. Ir tarybos vaidmuo jis tampa vos ne toks patariamasis. Jisai tvirtina biudžetą, bet visa vykdomoji valdžia, visa institucija yra meras. Ir tai taip pat paskatino mane dalyvauti šiuose rinkimuose, suprantant, kad šie rinkimai yra būtent apie lyderį, kuris geba priimti sprendimus. Ir bet vėlgi, čia pakankamai aiškiai gali būti politinė takoskyra, nu, ta prasme, ir visa funkcinė takoskyra.
taryba savo, meras kaip vykdomoji valdžia ir administracija savo. Ne, be jokios abejonės, meras privalo dirbti su taryba. Mhm. Tas santykis aiškus. Koks šitas jūsų darbas gali būti su buvusiais, sakysime. Aš manau, kad galiu dirbti su absoliučiai visais išrinktais į miesto tarybą žmonėmis ir daug gerų žmonių yra visuose sąrašuose. Ir manau, kad gebėčiau derinti skirtingų bendruomenių interesus, bet dar kada norit kreipti dėmesį, kad tai šie rinkimai yra labiau apie miesto lyderį, apie miesto vadovą, apie ūkininką, o tarybos rinkimai, jie yra jau antra eiliai, mano akimis žiūrint, nes pagal naują įstatymą tarybos funkcijos yra labai stipriai susiaurintos. Ir tarybos sąrašai yra svarbus reikalas, tvirtina biudžetą, priima strateginius sprendimus, bet įgyvendinančioji pagrindinė institucija visa yra sutelkiama mero rankose, iki tokių net detalių, kad meras turi savo parašų tvirtinti detaliuosius planus, kurių galim įsivaizduoti Joniškį šiek tiek mažiau nei jų yra Vilniuje. Tai meras jisai įsuka visus smagą. Ir būtent nuo mero labai daug kas priklausys, ne nuo tarybos. Čia mes esam priversti sustoti, nes staptelėti tiksliau, nesustoti, nes mums turi ką pasakyti šefas. Žiema, tai mes kalbam apie šiltas salotas, tai jos neturi susidaryti iš salotų lapų, kaip daug kam atrodo, kad salotos yra salotų lapai, bet mes turim keptas cukinijas su šalotiniais svogūnais, truputėlį čili pipiro kažkur rasite, po apačią sutrintos keptos morkos ir, kaip minėjau, mūsų vienas iš kūrinių kartu su Norfa yra žemoje temperatūroje ruošta antis kulšelė. O keptos trintos morkos čia prieš tai paruošėtės? Aš jau tai pasiruošiau. Čia būtų reikėjo ir blenderio, ir viso ko, ir čia turbūt būtumėt man padėję tuo klausimu. Tai aš pasidariau, norėjau tiekti šaltą, tai dėl to... Kadangi pas Mykolas sakė, kad pats mėgsta gaminti, matosi, taip. Ir tai čia atskira laida jūs galėtumėt dviesti. Galėtumėt. Aš būčiau asistentas ir tik sakyčiau, ką reikia daryti. Aš tik mokausi, daug klaidų darau. Prieš reklaminę pertraukėlę, tada mes pasakome savo verdiktą ir įspūdį. Gerai. Prašau skanaus. Man visada itin skanu. Antis visada skanu. Sveiki, sugrįžę į mūsų virtuvę, gerbiami žiūrovai, kur mes tęsiame aukštosios kulinarijos ir aukštosios politikos pokalbį su Mykolu Majausku. Dar trumpai prie tos savivaldos rinkimų, galbūt prognozių ir porinkiminių prognozių grįžtant. Bet daug visi susikoncentravę būtent į tuos merų galimus rinkimus. Nu, iš tiesų, ir daug tų kandidatų dabar. Žodžiu, bet vat, tas partinis failas, taip sakant, iš kurio bus formuojama savivaldybės taryba. Jūsų maždaug toks įsivaizdavimas prognozė, kas ten gali būti, kokios jėgos gali daugiausiai paimti? Manau, kad matysim labai margą. Labai margą. Margą taryba, kuri labai nedominuos jėga. Kur turėsime daug skirtingų politinių frakcijų. Ir Zuoko, Lenkų tame tarpe. Ir Zuoko, ir Lenkų, ir socdemų galbūt, ir galbūt ir taip, socdemai gal praeitoj, šioje kadencijoje neturi, bet praeitoj turėjo irgi savo frakciją. Tai aš manau, kad matysim pagankamai margą publiką, bet tikrai yra gerų žmonių visuose sąrašuose ir esu pasiruošęs dirbti su visais. Čia mero, kaip tik mero, tada irgi čia kaip ir prezidento ir Seimo, sakysime, ne, santykis, kuo margesnis kažkoks labiau triukšmingesnis ar netvarkingesnis Seimas, tuo prezidentui, sakysim, geriau? Tikrai ne. Meras yra labiau kaip premjeras, sakykime, miesto, nei prezidentas, nes meras jisai įgyvendina vykdančiosios valdžios institucijos principus ir šitoje situacijoje pokalbis, susiderinimas biudžeto su tarybais yra būtinas, bet yra pakankamai platus baras savarankiškos veiklos ir mero atitinkamai atsakomybės.
Tai pasitvirtinus biudžetą jau meras spręs, ar reikia dar toliau siaurinti gatvės ar ne. Nes, pavyzdžiui, mano gilių įsitikinimų nereikia siaurinti gatvių. Ar reikia siaurinti sankryžas ar ne. Nu, man atrodo, kad ne, čia reikia didinti sankryžų pralaidumą. Nes, nu, pasižiūrėkim, ką dabar turime Vilniaus mieste, tai kur dalyvavo ir taryba, ir meras priimant sprendimus, mes turime maždaug 2 kartus per dieną paralyžuotą miestą, kur žmonės praleidžia tiesiog švaistydami savo laiką, pinigus kamščiuose. Pons Mykolai, apie tai su savo konkurentais rinkimų debato laidose. Okay. Dabar grįžtume, jūs taip žinoma, aš kaip visada tokiais labai skanu, aš negaliu sustoti. Tokiais atvejais aš stengiuosi formuluoti ilgesnius klausimus, žodžiu, kad žmogus turėtų laiko užkasti. Tvarkoj, bet nu, neišvengiam grįžtam šiek tiek į praeitį, ne tokia jau ir tolimą praeitį. Sakot, kad, žodžiu, jūs čia atsiradote tuose rinkimuose ir toje Vilniaus politikoje dėl to, kad norite dialogo, žodžiu, ir stengsitės būti to dialogo, polilogo, dalykiškos politikos sutaikymo, žodžiu, atstovas ir panašiai, bet jūs atėjot, nu, akivaizdžiai, ant konflikto bangos. Konflikto su konservatoriais, savo partija bangos, to konflikto pasiekoje, tai tas jūsų išsiskyrimas ir buvogi pagrindinė priežastis, dėl ko kandidatuojate į Vilniaus merus, nes jeigu to nebūtų buvę, tai akivaizdžiai matome, kad tas nesutarimų, taip sakant, visi tie nesutarimai, bent jau ir iš jūsų bendrapartiečių pusės, tas keršto motyvas stengiantis atsakyti į jūsų, galim, taip sakant, vienas iš motyvų jūsų irgi kandidatuojant, būkim biedni, bet teisingai buvo noras, taip sakant, partiečiam parodyti vis dėl to, kad jie žiauriai suklydo jūsų išmėsdą. Tikrai ne. Absoliučiai ne. Ne. Gerbiamas Vytautai, tikrai pasižiūrėkit labai paprastai ir pragmatiškai. Tai, kaip ir minėjau, pasikeitė įstatymas, mero institucija visai kita, reikia nepartinio savarankiško žmogaus, kuris gali tvarkytis. Ir matom, pavyzdžius, Kaune, Klaipėdoje, Panevėžy, Šiauliuose yra nepartiniai, bent jau ėjo rinkimus kaip nepartiniai savarankiški žmonės. Ir aš manau, kad mes tą patį galime turėti čia ir Vilniuje. Ir dabar grįžtant apie konfliktus, atsakant jūsų klausimą, taip, pasižiūrėkite, visų 2 metų darbo biudžeto ir finansų komitete. Ir mes su pačiu esame kalbėję apie kai kuriuos sudėtingus pakankamai sprendimus, kurie buvo konfliktiški, bet ne su politiniam partijom, ne su visuomenės kažkokiam plačiom bendruomenėm, bet nukreipti į tam tikras organizuotas, sakykim taip, stambaus verslo ar stambių interesų grupės, ar tai buvo Olimpinio komiteto, ar tai buvo Lietuvos futbolo federacijos sprendimai, ir tiem sprendimam buvo suteltas balsų skaičius, kuris apėmė visas skirtingas frakcijas, visas skirtingas bendruomenės, ir šitoje situacijoje aš savo pavyzdžių stengiausi ir parodyti, ir mano supratimų rezultatas, jog yra priimti sprendimai, kurie aiškiai parodo, kad Seimas gali susitelkti, komitetas gali susitelkti priimti be konfliktų. Su visu to, sutinku, ir viskas tvarkoja, bet čiagi nu, dalykai pagrindiniai dėjosi kitam lygmenį ir kitų pagrindų, bet mano toks yra įspūdis. Kad čia buvo daug emocijų, asmeninių emocijų, iš abiejų pusių. Kalbu apie jūs ir buvusią jūsų partijos ir vyriausybės vadovybę. Pirmiausia, premjerė Šimonytė ir partijos pirmininką, užsienio reikalų ministrą poną Landsbergį. Būtent dėl to aš visiškai sutinku ir visiškai įsivaizduoju su to, ką jūs kalbat, kad čia tikrai nesurežisuotas kažkoks jūsų dalyvavimas ar dar kažką, nu, sutarimas ir panašiai, nes akivaizdu buvo, kad daug sprendimų buvo priiminėjama ad hoc. Dar prisimenu, užkaskit, turit laiką. Prisimenu daugelis kolegų kažkaip čia mes Seime diskutuodam. Nu koks vis dėlto tas Majausko, ką čia Majauskas žaidžia, koks čia jo yra žaidimas, koks jo, nu kažkoks gi turi būti racionalus planas. Ką čia galvoja konservatoriai? Aš sakydavau, klausykit, atsipalaiduokit, manau, kad čia yra, kaip dažnai būna didžiojo politikoje, čia yra daugiausia grynos emocijos, ambicijos, kažkokie senos nuoskaudos vėl atgyjusios. Iš abiejų pusių čia jokio didelio racionalių planų ir žaidimų nėra ir vat, čia viskas verda taip, kaip verda ir vyksta tokia kryptimi, kaip vyksta, niekas nežino, į kurią pusę kas ką nuneš. Tai aš galiu atvirai pasakyti. Tai aš vat ir norėjau paklausti. Su Gabrielium santykiai yra taip. Pakankamai šalti. Kodėl? Dalykiški, šalti, santykiai, tiek, kiek reikia darbui atlikti, tiek mes bendravom. Tiek, kiek, sakykime,
na, sprendimų prieimimui yra... Čia jūs kalbate apie visą retrospektyvą santykį. Reikalingas pokalbis, taip. Tuo tarpu su premjerė Šimonytė santykiai yra tikrai dalykiški ir mes pabendravom tikrai dažniau ir dar čia visai nesiniai bendravome Seimo valgykloje, kalbėjomės apie futbolo reikalus, apie tai, jog yra vyriausybės išvada, kuri yra dar nepateikta dėl tiesioginio valdymo Lietuvos futbolo federacijai. Ar jos reikia, kada jos reikia? Ne apie pasaulio čempionatą būsi. Apie bendrus darbus, tai pokalbiai ir santykiai išlieka tikrai dalykiški. Nu, tai bet iš kur, vat, kas buvo vat, šitų tokių asmeninių vat, šitų įtampų nesutarimų šaknis ar priežastis, iš kur čia vyksta čia? Nu, kaip, kalbant apie, pavyzdžiui, santykius, nežinau, Šarkos politinėme miške daug ko prišneka, ne, santykius su partijos pirmininku, tai daugelis žmonių sakydavo, kad čia, reiškia, jūsų kažkokie šaltumas santykių atsirado po tų pirmininko rinkimų, kada jūs kandidatavot. Mero rinkimų, savivaldos rinkimų, kai tarsi ten su partijos viduje ne visiškai suderinti buvo dalykai, kai kandidatavot, žodžiu, bet kažkokie vat, seni asmeniai dalykai jūsų ir pono Landsbergio tiesiog vat, tokios abipusės vyriškos, sakykime, taip ambicijos. Nu, tai aš neslėpsiu, tikrai simpatijos didelės nėra. Bet kodėl? Aš sunku pasakyti. Kodėl čia viskas taip susprogo? Sunku pasakyti. Aš manau, kad apskritai šitai vyriausybėje teko labai dideli išbandymai. Viena krizė po kitos. Energetinė, infliacinė, geopolitinė, migrantų krizė. Ir premjerė, jinai puikiai tvarkosi, bet jai reikia uždenginėti visus ministrus. Ir nepaslaptis, kad keletas ministrų galbūt vieno ar kitoje situacijoje suklumpa ir premjerai reikia užstoti. Kurio čia turi pirmiausia? Na, tai mes matėm vidaus reikalų ministrės santykis migracijos problemų sprendimo aplinkoje. Ar čia matom, sakym, galbūt tam tikrų vidinių problemų sprendimas vidaus reikalų sistemoje. Aš manau, kad jos siekia ir tikslai labai teisingi ir geri, bet pats realizavimas jisai reikalavo ir premjerės užstojimo. Ir visos tokios situacijos jos natūraliai vargina. Vargina premjerę, vargina vyriausybę ir kai jau išeiname į, sakykime, dar kažkokius papildomus trikdžius, na, jų nebesinori. Tai todėl galbūt vienas ar kitas išeina toks labiau į asmeniškumą orientuotas pasisakymas. Bet aš to nesureikšminu tikrai. Suprantu, kad... Kalbant apie santykių su premjerė, nu, tai daugelisgi sakė, kad čia, jūs dar jai kerštaujate savo už tai, kad jinai nepaskyrė jūsų į audito rūmus, nepritarė jūsų kandidatūrai, vien dėl to, kad tai kandidatūrai tarsi jūs pats gavot prezidento palaiminimą, žodžiu, čia tarsi jūs atsidūrėt šitame... Tarp kūjo ir priekalo premjerės ir prezidento, kad čia vat, šitos, vat, šitie vat, tokie asmeniai dalykai. Neturiu absoliučiai jokių nuoskaudų. Mano supratimu, ponė Laima Andrikienė, kuri paskirta ir kaus ir Seimo vyriausybės ir prezidentūros pasitikėjimo, puiki kandidatė, patvirtinta Europos parlamento ir aš net nebijoju, kad netriks savo pareigas labai gerai. Ir man šis etapas, jisai yra užverstas ir aš absoliučiai jokių nuoskaudų dėl to neturiu. Ta gaida, dar esame priversti išeiti dar vieną reklaminę pertraukėlę, po kurios grįžime į baigiamąją savo pokalbio dalį. Sveiki, gerbiami žiūrovai, vėl mūsų paskutinėje pokalbio dalyje. Ačiū šefui. Ačiū Jums. Tai labai ačiū, labai smagu. Tikiuosi, nebuvot papietavę ir čia visai skaniai susivalgė ir skaniai pasikalbėjot. Gerai, aš leisiu Jums pabaigti, pats pradingus. Kalbant, bandant finalizuoti apie tos reiškia, asmeninius buvusius santykius ir dalykus, pirmiausia, su partijos buvusiu pirmininku ponu Landsbergiu, tai čia, sakot, tie konkurenciniai tokie dalykai partijos lyderystės, tai, kad jūs tarsi ir mėginot kažkada jam iššūkį mesti partijos pirmininko rinkimuose, čia galėjote vaidinti vaidmenį, buvo čia tas man? Tai aš pats asmeniškai neturiu jokių nuoskaudų ponui Landsbergiui ir jeigu jisai jaučia kažkokį, sakym, konfliktą, čia matyt klausimas turėtų būti užduodamas jam.
Jisai buvo partijos pirmininkas, partijos bendruomenės, kuri yra man svarbi ir be jokios abejonės derama pagarba, kai partijos vadovai jinai, turėjo būti išlaikyta ir aš juos laikiausi. Politikai užkuliusiuose prisikalba įvairiausių dalykų. Viena dar iš tokių teorijų, kurias man teko girdėti, kad ta istorija, manau, ta, aišku, jums nemaloni prisiminti tą istoriją dėl tų kaltinimų nederamais, kaip čia santykiai su merginomis, su moterimis, ten visų tų istorijų, žodžiu, apie tariamas vilionės su merginų jūsų būtą. Ką aš noriu pasakyti? Kad tokia teorija yra, žodžiu, teko girdėti, kad kai kurie jūsų būtent buvę bendrapartiečiai ir partijos vadovybės atstovai tarsi buvo pagrindiniai tie, kurie tą visą istoriją ir pridavė žiniasklaidai. Ir stengiasi, kad ta žiniasklaida išplauktų į viešumą. Tai, ką jūs manate apie tokias teorijas? Aš tiesiog galiu pagartoti, kad yra absoliutus šmeištas ir aš suprantu, kad politikas, kuris yra aktyvus visuomenėje, jisai priima daug sprendimų, jisai tampa kažkam nepatogus ir atsiranda įvairiausių priemonių ir būdų, kurie yra pasirenkami susidoroti. Išmeištas vienas iš jų. Ar kas buvo užsakovai, kas pasirinko šį metodą ir puolimą, aš tikrai negaliu pasakyti. Gerai, tvarkoje, grįžtame prie tada prie mero, prie savildos ir mero rinkimų, bet tokių bendresnių politinių kampų. Nepaslaptis ir pačiam, matote, ir viešoje, ir dėl socialinės tinklose daug tokio, nu, kaip čia pasakyti, rankų gražimo, kad, nu, pasižiūrėkite tą kandidatų paletę, vat, Vilniuje, ne? Zuokas, tada, žodžiu, meras be cirkų iš bėdos nuo atsarginių suolelio Benkunskas, dėl konfliktų su konservatoriais suprask tuose mero rinkimuose atsidūręs Majauskas, kurio pagrindinis tikslas atkeršyt konservatoriam, ir dar palėtė įvairiausių kandidatų, nu, kurių net jau aš nežinau, net aš nu, ne visus prisimenu, kurie ten dalyvauja. Suprask, štai koks yra mūsų politikos skurdas. Atvirkščiai, aš manau, kad kuo daugiau kandidatų, tuo yra geriau. Ne, tai ir mano tikslas yra tikrai ne kažkam kerštauti, o išlaisvinti miestą nuo kamščių, įvest normalią vadybą, kad būtų įgyvendinti esminiai infrastruktūros projektai. Ir šitoje situacijoje turiu tam patirties ir esu pasiruošęs tą įgyvendinti. Ir matau kaip pagrindinį konkurentą, oponentą, tai Artūrą Zuoką, kuris pagal visus tyrimus yra labai svarbus. Kaip paaiškinat jo fenomeną? Aš manau, kad didelė dalis žmonių tiesiog su nostalgija prisimena ne patį Artūrą Zuoką ir jo sprendimus, bet labiau prisimena galbūt save, kaip jie gyveno ir jautėsi prieš gerą 20 metų ir galbūt su ta nostalgija žvelgia į poną Zuoką. Bet šitoje situacijoje aš kviečiu žiūrėti priekį, matyti labai aiškias miesto problemas ir konkrečius sprendimus. Bet čia nėra taip, kad tas pats Zuoko fenomenas yra to paties vat reiškinio, apie kurį, na, aš kalbėjau, kad žmonės kalba, irgi vienas iš simptomų, kad Zuokas yra toks vienas iš favoritų, pagrindinių favoritų galimų šituose rinkimuose, būtent dėl to, kad, na, tiesiog ryškesnių, žinomesnių, nu, tokių ryškesnių žmonėm politikų nėra rinkimuose. O jūs esate čia, nu, kaip ir tas apklausos, aišku, irgi reikia vertinti labai rezervuotai, nu, bet gal tam tikras tendencijas rodo, kad žmonės mato ir jūs, bet jūs esat būtent dėl to, kad pirmiausia dėl tų visų didžiulių triukšmų žmonių vis dar atsimenamas esat, kurie buvo Seime tarp jūsų ir partijos vadovybės ir vyriausybės vadovybės. Aš norėčiau tikėti, kad žmonės mato mane dėl konkrečių, principingų, ryštingų darbų. Tai minėjau Lietuvos futbolo federacijos sutvarkymą, olimpinio komiteto sutvarkymą, atsiskaitimų ribojimą tarpusavės stambiamis sumomis, kur buvo MG Baltico byla. Tai daug apmokestinimą lošimų, loterijų, kazino, bankų stambių. Tai yra daug principingų sprendimų, kurie buvo priimti savarankiškai, sutelkiant Seimą. Ir aš norėčiau tikėti, kad būtent tai žmonės mato ir nori būtent tokių darbų, kad, na, jeigu sutvarkė Lietuvos futbolo federacija, žinoma, ne vienas bendromis jėgomis su kolegomis, olimpinį komitetą, taip pat skirtingos frakcijos palaikė, na, dabar metas imtis Vilniaus sporto reikalų. Ir ten tikrai yra ką daryti.
O apie jūsų partiją dar kalbant, vat, ir gal metantį šiek tiek į kitą tą nacionalinės politikos lauką, nes vis tiek šitie savivaldos rinkimai, manau, jūs sutiksit su tuo dalyku, kad tai yra bendro rinkimų ciklo dalis, kur bus ir Seimo rinkimai, ir prezidento rinkimai, ir Europos parlamento rinkimai. Kaip jūs prognozuojat konservatoriams pasirodymą visame šitame rinkimų cikle, kokią ateitį matote? Vėlgi, gerimas Vytautai, čia yra politologų darbas. Jie bet kas geresni politologai daug, negu politikai, kurie ką tik buvo pačiame tos politikos sukūrėje? Na, tai politikai, tai čia kaip galbūt ir krepšinio komandos žaidėjai vieną dieną galbūt taps treneriais, bet kai yra ir žaidėjai, ir treneriai tuo pačiu metu, nemanau, kad tai yra geras dalykas. Gali būti ir žaidėjas, ir turėti papildomas funkcijas, kaip tarkim, na, komandos kapitonas, bet kai yra ir žaidėjas, ir treneris, man atrodo, kad nereikėtų painioti šitų dalykų. Yra mokslininkai, specialistai, kurie tą daro tikrai geriau, remiasi tyrimais įvairiausiais. Šiuo metu apklausos rodo, kad konservatoriai yra pakankamai stiprus. Kodėl? Aš manau, kad vėlgi čia yra politologom klausimas. Tai jiem kažkokio tokio nuosmukio, skendimo, žlugimo neprognozuojat, kaip opozicija prognozuoja ar opozicinės jėgos? Aš tikrai nesimu, Vytautai, vertinti savo buvusių kolegų, tikrai. O vyriausybė? Kalbėjote apie nuovargį, kurį matote. Aš manau, kad vyriausybė, taip, vyriausybė dirba sunkiai, bet aš manau, kad Lietuvai... Iki kadencijos pabaigos išliks? Aš manau, kad Lietuvai labai pasisekė su šia premjere. Ir mano supratimu tikrai jinai sunkiai dirba, daug stengiasi, kaip ir minėjau, uždenginėja vienus ar kitus ministrus, daug krizių suvaldo. Ir nepaisant galbūt čia viešo diskurso, kuris rutuliojasi per pastarąjį pusmetį, aš manau, kad jinai tikrai puikiai atlieka savo pareigas. O kokie jūsų santykiai su prezidentu ir prezidentūra, jeigu jie iš viso yra? Tai dabar tų santykių kažkokių ir sąlyčio taškų nelabai. Prezidentas gi tuo metu, kai vyko jūsų tos kulminacinis skirybų su partija etapas, nu, ganėtinai aiškiai, ne tai, kad palaikė jūsų pusę, bet parėmė jūs kritiškai, kalbėjo, man atrodo, vos ne apie susidorojimą, kad negalima taip elgtis. Tai aš tikrai nenorėčiau komentuoti prezidento pasisakymą, mano supratimu, kad kiekvienas valstybės tarnautojas turi išlaikyti tam tikrą kuklumą valstybės vadovų atžvilgių ir susilaikyti nuo kažkokių išsamesnių komentarų vadovų pasisakymų. Galiu tik tai pasakyti, kad santykiai dirbant biudžeto ir finansų komitete visuomet buvo dalykiški. Ir tiek, tai vadovas turi teisę pasisakyti ir tai, ką jisai mano, o kiekvieno valstybės tarnautojo pareigūno reikalas yra tai priimti. Jeigu neišeisite į antrą Vilniaus mero rinkimų turą, kurį kandidatą būtumėt labiau linkęs paremti jame? O tame antrame ture, kaip rodo daugumą tų apklausų, kuriomis, aišku, su išlygomis reikia tikėti, vis dėlto bus ponas Zuokas. Tai, jeigu bus, pavyzdžiui, ponas Benkunskas ir ponas Zuokas, kurį paremsite? Tai, žiūrėkit, aš nenorėčiau eiti tą scenarių, kas būtų, jeigu būtų, nes čia daug skambių antrašių, bet mažai prasmės iš to. Paskaičiuokime višikus po pirmo turo ir tuomet matysime. Man iš tiesų, šiandien aišku, kad Artūras Zuokas yra labai stiprus kandidatas ir tai, ką matau iš skirtingų visuomenės apklausų, tik nepartinis kandidatas gali jį įveikti. Kągi, kaip nekartą kartojo ir mano pašnekovas, pagyvensim, pamatysim, o jums, gerbiami žiūrovai, dėkodamas pašnekovui, dėkoju ir jums, iki kitų susitikimų. Ačiū, kad pakvietėte.